Labas rytas, brangus broliai, brangios sesės. Sveikinuosi su jumis šiandieną miesto bažnyčios online pamaldose. Ir turiu viltį, kad tu pramerkė akis ir tikrai sekmadienis tave džiugina. Tu esi dėkingas už šią dieną ir Dievas tau ją dovanojo. Ir labai tikiuosi, kad tu esi atviras jo vedimui, jo valiai pasiduoti iš tikrųjų tai, kas yra tau numatęs. Ir kad tu tikrai tokia atvira ir nuoširdžia širdim ateini šiandieną išgirsti jo žodį, išgirsti tai, kas yra tau paruošęs. Ir pavasaris jis toks apstai yra pabudimo, prabudimo metas, kai mes matom lapai, kaip mušasi iš pumpurų, kaip gėlės pražysta. Ir norisi tikrai, kad mes nepraleistumėm viso to, tiesiog neprabėgtumėm, bet pamatytumėm, kokia tikrai nuostabi yra Dievo kūrinyje. Ir kad visa tai mūsų įkvėptų ir mūsų širdžių prabudimui, kad mes būtumėm tokie, atsigautumėm ir ieškotumėm Dievo žodžio, kad mes ieškotumėm jo dvasios vedimo. Ir labai labai noris tikėti, kad šiandien, kai mes eisim į Dievo žodį, kad tu visą tai ir gausi ir nepalyginamai daugiau. Na, o aš paminėjau, kad mes esam pavasaryje, bet noris paminėti ir vieną įvykį, kuris įvyks vasarą, tai yra miesto bažnyčios bendruomenės stovykla. Ir pasižymėk datas Liepos 5, 7 dienomis. Gribžės sodyboje, čia Klaipėdos rajone, mes turėsim miesto bažnyčios stovyklą, kur broliai sesės iš Vilniaus, iš Kauno, iš Klaipėdos ir iš visų kitų Lietuvos miestų ir ne tik Lietuvos, mes sugužėsim į vieną vietą. Ir tikrai turėsim tokį be galo įkvepiantį bendrystės laiką, šlovinimo laiką, mokymo laiką, žaidimų laiką, kai tokį keletą dienų pabūsim tiesiog kaip bendruomenė kartu. Ir tai tikrai mūsų bažnyčio yra svarbiausias įvykis, kai mes kalbam apie visą bažnyčią, apie susitikimą kartu. Ir jeigu tu laikai miesto bažnyčią savo dvasiniais namais, nesvarbu iš kurio miesto esi, aš noriu tave pakviesti jau registruotis. Registraciją mes pradedame šiandien ir pamatysi tu apačioje QR kodą, jį gali nusiskanuoti ir registruotis. Galimybių tikrai yra įvairių ir miegoti ir nameliuose, miegoti palapiniai, arba tu gali atvykti ir tiesiog nemiegoti su maistu, be maisto, žodžiu, taip kaip tau patogu tą pasirinkimą ir padaryk, bet svarbiausia, apsispręsk būti kartu su savo bendra keleiviais, artėjant link Kristaus ir Liepos 5-7 dienomis būtent tai ir vyks. Na, o dabar noriu mūsų visus pakviesti į Dievo žodį ir mes toliau keliavame per laišką Efeziečiams ir šiandieną toliau einame per likusius skyrius ir Romana šiandieną mums pamokslaus. Taigi nurimkim, atverkim savo širdis. Ir kviečiu išgirsti, ką Dievas tau šiandien yra paruošęs. Meilė prie
rytą skelbsiu tai, net jei viskas šiam pasaulį griūtų, aš skelbsiu tai. Sveiki. Mes tęsim mūsų kelionę per laišką Efeziečiams. Ir kaip visada, kur tu bepaimtum, kokie rašto vietą bepaimtum, kai skaitai apaštalo Paulius žodžius, tu supranti, kad jisai iš tikrųjų suvokia ir supranta žmogaus prigimtį. Ir vedamas Dievo dvasiai, jisai nori mum padėti suvokti, kaip gyventi Jėzui Kristui. Ir iš tikrųjų, žmogaus gebėjimas gyventi veidmainystėj, žmogaus gebėjimas apgauti patį save, kartais atrodo beribis. Nes mes galim sakyti netiesą, meluoti, o sekmadienį giedoti Dievui giesmes. Mes sugebam naktį žiūrėti pornografiją, o ryte bučiuoti savo žmoną ar dukrą. Mes galim slėpti mokesčius, o bažnyčiui atnešti ir mesti krepšį ekstra eurą, tam, kad Dievas labai nepyktų ir pamatytų, kad ir jam nuo to yra naudos. Mes galim tarnauti bažnyčiui ir smurtauti namuose. Mes galim gelbėti visą pasaulį ir apleisti namiškius. Mes galim gyventi palaidą gyvenimą ir kažkaip sekmadienį kelti rankas į Dievą ir nematyti jokios problemos. Mes galim gyventi du skirtingus gyvenimus, santykiuose su Dievu ir tą kažkokį kitą mūsų privato gyvenimą. Ir jie gali labai būti skirtingi. Ir vis dėlto mum viduje net nekyla kažkokių prieštaravimų. Taip lengva žmogui būti vidmainiu, visų pirma su savim. Ir matyt, tai yra antiek lengva ir todėl Paulius rašo mum žodžius perspėjančius, kad mes atkreiptumėm tai dėmesį, kad mes neapgautumėm patį save, kad mes negyventumėm du skirtingus gyvenimus. Kad mes galėtume būti vientisi, kad tai būtų, koks tu esi privačiai, tu toks esi viešai. Koks tu esi su pažįstamais, nepažįstamais, toks esi bažnyčiai. Koks tu esi namie, toks tu esi prieš Dievą. Kad tu būtum vientisas, kad tu sau nemiluotum.
Bet mes suprantam, kad tai be galo sunku ir net apaštalas Paulius mums rašo, budėkite, budėkite stebėdami savo sąžinę, budėkite stebėdami savo elgesį, budėdami, lygindami, kaip tu ilgiesi, kaip tu mastai ir kas parašyta rašte. Nes jeigu tu šitų dalykų nesilygini, anksčiau ir vėliau tu imsi mąstyti, kad kaip tu mastai, kaip tu ilgiesi, yra norma, nes visi kiti taip daro, nes tu neturi tinkamo atspirties taško. Nes ar kažkas tinkama ar netinkama, tu supranti tik tai kontekste, tarsi palygintamas tai su kažkuo. Tu gali suvokti pilkos spalvos atspalvį tik tai, kai šalia yra balta šviesa. Nes jeigu tu lyginsi vieną pilką atspalvį su kitu, kartais atrodo, kad net skirtumo nėra. Mums reikalingas kontekstas, mums reikalingas atspirties taškas, su kuo mes galim lyginti save, savo mąstymą, savo elgesį. Laiške Efeziečiams 4 skyriuje, mes šiandien skaitysim nuo 17 iki 24 eilutės, apaštalas Paulius primina mums, kad mes esam pašaukti kitokiam gyvenimui, kitokiam mąstymui, kad mūsų elgesys laikui bėgant, nes dvasia mumise veikia, irgi turi imti keistis. Ir jeigu jisai nesikeičia laikui bėgant arba regresuoja, nu kažkas su mumis ne taip. Mes kažkur meluojam savo ir galimai darom gėdą net savo tikėjimui. Taigi paskaitykim drauge. Skaitau nuo 17 eilutės. Taigi aš, apaštalas Paulius, liepiu ir spėju viešpatyje, kad jūs, mes, tikintis, nebesielgtumėte, kaip elgesi pagonis, dėl ko? Dėl savo proto menkystės. Nu, kartais ir mes jaučiamės, kad turim tą proto menkystę, žiūrint į mūsų elgesį. Jų protavimas aptemės, kaip ir mūsų protavimas būna dažnai aptemės. Ko? Jis svetimi Dievo gyvenimui dėl savo širdies užkietėjimo. Kažkas užkietina mūsų širdį. Jie surambėjo ir pasidavė juslingumui, godžiai ieškodami visokių netyrų pasitenkinimų. Bet jūs juk ne šito išmokote apie Kristų. Mesgi ne šito išmokom, mes gyvenam vienaip, nors žinom, kaip galėtų būti kitaip, arba vertėtų, kad būtų kitaip, turėtų, kad būtų kitaip. Juk jūs apie jį išgirdote ir pagal jį išmokote, kokia yra tiesa Jėzuje. Privalu atsižadėti ankstesnio senojo žmogaus gyvenimo būdo žlugdančio apgaulingais geismais. Geismai tai yra tai, ko tu labai trokšti, bet jie tave apgauna, jie mane apgauna, mum meluoja. Ir mes su džiaugsmu norim tuo tikėti. Mum meluoja ir mes su malonumu patikim tuo melu ir priimam ir leidžiam įsišaknyti mūsų širdyse. Todėl apaštalas Paulius mus paragina atnaujinti savo proto dvasę, apsivilkti naujų žmogumi, sutvirtu pagal Dievą teisume ir tiesos šventume. Apaštalas Paulius, kaip niekas kitas, kuris tikrai ypatingą dėmesį skyrė žmogaus prigimties suvokimui, nes jisai daug samprotauja ir daug kalba mum apie tai, kas mumise vyksta. Tarsi norėdamas padėti mums suvokti, kad kaip mes gyvenam ir kaip mes mastam, kartais du skirtingi dalykai. Ko mes vylėmės, ką deklaruojam ir ką iš tikrųjų darom, prasilinkia. Ir natūralu, kad prasilinkia, nes yra senasis žmogus ir naujasis žmogus, bet kad mes nepriimtumėm tai kaip savaime suprantamą dalyką, kad mes imtumėm su to kažką daryti. Ir iš tikrųjų, gyvenime yra daugybė pavyzdžių, kai tarsi keičiasi aplinkybės, keičiasi mūsų kontekstas, keičiasi mūsų rolė, vaidmuo, bet mūsų mąstymas, mūsų vidinis žmogaus suvokimas nesikeičia. Ir vat kai tavo
rolė arba vaidmo keičiasi, ar tavo mąstymas nesikeičia, neišvengiamai vyksta konfliktas arba net krizė tos rolės. Leiskit tai paaiškinti gyvenimo pavyzdžio pagalbą. Sutiko jaunas vaikinas, jauna mergina draugo gimtadienyje ir jie nusprendė draugauti. Nusprendė draugauti tą prasme, kad jisai pakvietė ją atsigerti kavos. Jie atsigeria kavos vieną kartą, atsigeria kavos antrą kartą, atsigeria kavos trečią kartą. Ir kai jis nori pakviesti ją atsigerti kavos ketvirtą kartą, jinai sustabdo procesą ir užduoda jam klausimą. Kas mes esam? Tu man esi kas? Jaunuolis pasimetęs, mes kavą geriam. Jis sako, netinka, tiesiog kavą gerti jau per dažnai. A, suprato jaunuolis. Būk mano draugė. Jis sako, gerai. Tą dieną pasikeitė jų statusas Instagram'e, Facebook'e, kur dabar keičiasi tie statusai. Ir nuo to momento jie tapo draugas ir draugė. Ir liktai kažkas turi būti kitaip, betgi neakivaizdu. Tuomet, ką daro jaunuolis, kai jam yra neakivaizdu? Teisingai, jaunuolis nieko nedaro. Būdamas draugas, jis elgiasi tarsi tiesiog pažįstamas. Aišku, laiku bėgant jam paaiškina, kame skirtumas būti draugu ir tiesiog pažįstamu. Nes turi keisis tavo mąstymas, turi keisis tavo prioritetai, tavo elgesys. Ir jeigu nesikeičia, neišvengiamai įvyks konfliktas tarp to, kuom tu turėtum būti ir kas tu esi vidumi. Ir sakykime, mūsų jaunolis buvo labai supratingas, jie draugauja keletą metų, jis suprato, kad be jos negali gyventi ir pasipiršo. Jis be abejo sakė taip, ir štai rytoj vestuvės. Ir iš vakaro jis tiesiog yra draugas. Tačiau kitą dieną jisai jau yra žmonos vyras. Ir liktai kažkas turi būti kitaip, bet neakivaizdu. Ką daro mūsų jaunolis, kai jam neakivaizdu? Teisingai, jis nieko nedaro. Būdamas žmonos vyru, jisai elgiasi, tarsi vis dar yra draugas. Ir tas mąstymo pokytis, kai neįvyko, neišvengiamai veda į kitokį elgesį, netinkamą elgesį ir veda į konfliktą. Ir be abejo, vyksta tie pokalbiai, laiku bėgant jisai supranta. Ir jeigu jisai nesupras, ką tai reiškia būti kitokiam vaidmenį, jeigu jo mąstymas nepasivys to naujo statuso, neišvengiamai įvyks konfliktas, o gal net kažkas blogiau. Lygiai tie patys dalykai vyksta su mumis, kai mes tampam Jėzus pasiekėjai. Mes kažkada nepažinojom Jėzaus ir mes tiesiog gyvenom. Tada mes pradėjom draugauti ir kol sakėm, viskas, nebegaliu, be Jėzus nebenoriu, mes pasikrikštėjom. Ir liktai kažkas turi būti kitaip. Bet neakivaizdu. Ką daro žmonės, kai jiem neakivaizdu? Teisingai. Jie nieko nedaro. Nors jau yra naujas statusas, tu esi Jėzaus mokinys, tu esi krikščionis, tu esi Dievo vaikas, tu ilgiesi tarsi, tu esi tiesiog Jėzų pažįsti, bet neišpažįsti. Jeigu neįvyks šitas vidinis pokytis, kad tu įauktum į naują rolę, naują vaidmenį savo mąstymu, savo elgesiu, neišvengiamai tai ves į pirmą konfliktą, antrą krizę. Nes negali žmogaus vidinis pasaulis ir išorinis prasilenkti per ilgai. Arba tu grįši iki savo pasaulio lygio vidinio ir pasikeis tavo elgesys, kitaip tariant, tu pasitrauksi nuo tikėjimo. Arba tu vis dėlto savo vidinį žmogų paraginsi nueiki iki to, kam tu esi pašauktas naujam vaidmenį. Ir tai visada yra procesas, tu negali sustoti, tarsi gyvenimas tikėjimu tai yra važiavimas eskalatorium žemyn. Jeigu tu sustoji, augdamas savo tikėjime, tu neišvengiamai regresuoji. Jeigu tu išlėtų eini į priekį, tarsi į viršų, tu tiesiog stovi vietoj. Jeigu tu nori augti Jėzui Kristui savo tikėjime, tu
nu, kitaip neišeina, mums verta būtina dėti papildomas kryptingas pastangas ir tai nėra savaime suprantamas dalykas. Gulėdamas lovoj arba leisdamas savo gyventi, mąstyti, kaip tu mąstai ir nieko nekeisti, tikrai nenuves tave į naują gyvenimą su Jėzumi Kristumi, į ką mes visi esam pašaukti. Todėl krikščionio gyvenimas nėra pasyvus, tai yra aktyvus judėjimas su Dievu į priekį. Tai yra aktyvus požiūris, tu nuolat ištiri savo širdį, tu nuolat ištiri savo protą, tu lygini, kaip aš mąstau ir kas parašyta rašte. Tu neleidi savo užsibūti tame, tu neleidi savo mąstyti kaip jaunuolis, nors esi jau ir žmonos vyras, tu neleidi savo mąstyti kaip netikintis, nors esi jau Dievo sūnus, esi bažnyčios narys, kai tu esi Dievo išrinktasis. Negali tos rolės prasilenkti per ilgai. Tu arba regresuosi, arba auksi. Ir visada tai yra mūsų pasirinkimas, kur mes judėsim. Be abejo, mes negalim patys to padaryti savyje be šventosios dvasios veikimo. Bet noras, apsisprendimas ateina iš mūsų. Nežinau, ar teko girdėti varlės istoriją. Varlė yra šaltakraujas gyvūnas. Kitaip tariant, varlė nelabai supranta temperatūros keitimo niuansų. Ką tai reiškia varliai? Jeigu tu varlė įmesi į karštą vandenį, nu taip karštoką, tai net varlė, būdama šaltakraujas gyvūnas, supras, kad kažkas staigiai pasikeitė ir reikia iš čia pasitraukti. Greičiausiai varlė iššoks iš karšto vandens ir išgelbė savo gyvybę. Tačiau, jeigu tu varlė įdėsi į malonų šaltą vandenį, tą puodą pastatysi ant orkaitės ir pradėsi išpulėtą kaitintą vandenuką, varlė išvirs, net nesuvokus, kad ją virina. Daugelis iš mūsų esam varlė, kurią pasaulis virina. Mus šiltai kaitina ir mes net nesuprantam. Jeigu tu iš karto šoki kažkokią nuodėmę, baisi nuodėmę, tai dažnai reakcija būna greita, ne, aš to nedarysiu. Jeigu šiandien tave kažkas paragins daryti nusikaltimą, tu kažkaip sakysi, ne. Net būdamas šaltakraujas gyvūnas, tikėjimo prasme, vis vien suprantam, kad čia jau per daug. Bet jeigu mus pradės aplinka, aplinkybės, kaitint iš polieto, po truputį, tai mes galimai net nepastebėsim, kaip mes jau priimam tai, kas anksčiau buvo šlikštu, kad tai, kas yra nuodėmė, nu, nebe tokia jau nuodėmė. Taigi visi tai daro, nu tai pažiūrėkim, visi edukuoti normalų žmonės mano aplinkoj daro ir bėdos nemato. Aš net pažįstu krikščionis, kurie tam pritarė. Ir staiga mes suprantam, kad mūsų tikėjimas yra virinamas. Ir mes kaip krikščionis verdam vandenį, nesuvokdami, kad pasaulis mus išvyrė. Gal teko kam nors atsiminti pirmą kartą, kai pamatėt kroksus. Labai patogi avalinė, tačiau kai pirmą kartą pamačiau, nuoširdžiai pasakysiu, pasibaisėjau. Aš sakiau, neįmanoma, kad kas nors tokį daiktą pirks, nes jie negražus, jie bjaurus. Ir mano nuostabai, aš pažiūrėjau, kad vieni nupirko, sako, kokie geri, kokie patogus, kiti nupirko, gyrė. Ir aš pradėjau jausti, kad mano mąstymas pradėjo keistis tų kroksų atžvilgių. Nu, gal jie jau nėra tokie bjaurus, bet jau labai patogus. Ir laiku bėgant aš pamačiau, kad žmonės, kurie kritikuodavo kroksus, kad kaip negražius, ima pirkti, nešioti ir kitiems siūlyti. Ir aš galvoju, kas atsitiko su tų žmonių protu, kad kai jie laikė bjauriu, laiku bėgant, jie sako, labai gerai ir kitiems rekomenduoja. O kai pats kažką darai, tai būtinai turi ir artimą priversti. Bet aš suprantu, kad labai panašiai su mumis vyksta tikėjime.
Ta nuodėmė, kuri kažkada, man atrodė, bjauri, bet kai tu žiūri į televizorių, tu žiūri Netflixą, tu žiūri serialus, visi tai daro. 14 metų vaikai tai daro. Suaugusi tai daro. Ištikėję žmonės tai daro. Džiaugiasi ir jiem už tai nieko nebūna. Maža to, jiem visada gerai sekasi tame kine. Ir tu liktų vidumi supranti, tau meluoja. Bet gražiai atrodo. Ir tavo vidinis žmogus ima keistis, tave vyrina. Ir tu to net nesupranti. Tu tai priimi. Ir staiga tu pagauni save, kad ne tik tai tu neatmeti to, tu net nematai tame bėdos ir laiku bėgant, tu imi tai daryti pats. Aš visada galvoju, kaip gali būti, kad žmogus, kuris tikėjime buvo labai uolus, šlovindavo Dievą, staiga skyrėsi, gyvena su skirtingu moterim ir nepaisant to vis vien prašo tarnauti bažnyčiai, jis nori kažką daryti dėl Dievo ir kai tu jo pasikalbėt, bet žiūrėk, prasilinkė, jis bėdos nemato. Sako, ne, man viskas gerai sueina. Matyt, mes taip ilgai žiūrim į šoną, o ne tai, kas parašyta rašte, kad mūsų protas keičiasi. Ir apaštalas Paulius paminėjo dėl savo proto menkystės. Mūsų protas jau nebesugiba atskirti, kas tiesa, kas ne, nes mes nelyginam savo mąstymo su to, kas yra tiesa. Jų protavimas, mūsų protavimas yra aptemęs. Ir iš tikrųjų jis yra aptemęs. Penktam skyriuje, 8 eilutė, apaštalas Paulius mums taip pat primena. Jūs, mes, juk kadaise jūs buvote tamsa. Kitaip tariant, kaip mes mąstėm, apie ką mes galvojom, ten nebuvo šviesos, nes mes tos šviesos net neįleidom. Mes tiesiog priimėm visą tai, kas buvo aplinkui, kaip duotybė. Tai yra tamsa. Tai jūs kadaise buvote tamsa, o dabar esate šviesa Viešpatyje. Tai jeigu pasikeitėm, jeigu statusas pasikeitė, jeigu buvai tamsoje, o dabar šviesoje, jeigu nepažinojai Jėzaus, dabar pažįsti. Jeigu nebuvai Jėzaus sūnus, nebuvai Jėzaus šeimos narys, Dievo sūnus arba dukra, dabar esi. Nebuvai druska, dabar esi. Tad elkitės, jis sako, kaip šviesos vaikai. Apaštalas Paulius primina mum, kas mes esam Jėzui Kristuje. Ir naujajam testamente, kiek berašytų apaštalas Paulius, mes skaitom, kad esam ir Dievo vaikai, kad esam šviesa, druska, jo karalystės paveldėtojai, šventieji. Visa tai mum primina ne tam, kad iškelt mus savo akise. Bet sako, jeigu jūs visą tai esat, tai elkimės taip, kas esam. Jeigu karalius elgisi netinkamai karalius elgesio, jeigu šalies prezidentas elgisi netinkamai šalies prezidento, jeigu Dievo vaikas elgisi netinkamai Dievo vaiko statuso, tai arba keisk statusą, arba keisk elgesį. Jie negali prasilenkti. Taip neturėtų būti. Ir apaštalas Paulius vis priminamum, atsiminkit, kas esam. Mes esam Dievo vaikai. Mes jau padarėm pasirinkimą. Tu vedėjai žmoną, tu ištikėjai už vyrą. Tai tame naujam statuse tu ir elkis atitinkamai. Jeigu tu pasirinkai Dievą, tai daryk dėk pastangas, kad keis savo elgesį, keis savo mąstymą. Aišku, pats negalėsi, pati negalėsi šaukis Dievo pagalbos, jis čia tam ir jis nori mum padėti. Bet užsinorėk. Efeziečiams 5, 15, 21 eilutė mes skaitom, 21. Todėl rūpestingai žiūrėkite, kaip jūs elgitės. Rūpestingai žiūrėkite, stebėkite, būkit budrus. Ne tiesiog darykit kažką, analizuokite, būkite sąmoningi. Ką aš darau?
Kodėl aš tai darau? Kaip aš ilgios? Kodėl taip ilgios? Kokius sprendimus priimu? Kodėl? Kaip ilgios su pinigais? Kodėl? Kaip kalbu su žmona? Kodėl? Kaip ilgios su vaikais? Kodėl? Kas su manim vyksta? Kas manyje yra? Todėl rūpestingai žiūrėkite, kaip jūs elgitės, kad nebūtumėt tartum neišmanėjai, neišmanėliai, bet kaip išmintingi. Gerai naudojantis laiką, nes dienas yra piktos. Kitaip tariant, laikas kaip smėlis bėga, tu net nesupranti, kad tu nuveikiai gero per tą laiką. Nu, buvai tu Instagram'e, buvai tu Snapchat'e, bet ką tu gero nuveikiai per tą dieną? Ar tu bent su savim pabuvai, ar tu bent su Dievu pabuvai, ar tu bent sustojai? Nes laikas yra piktas, turint omeny, kad jisai tiesiog daro, ką nori, ir jeigu tu nedėsi pastangų, tu tiesiog jį išvaistai. Gerai naudojantis laiką, rašo apaštalas Paulius, nes dienos yra piktos. Nebūkite neprotingi. Nu, aišku, mes kiekvienas savo akise, savo atrodom, nu, labai protingi. Bet žiūrint į mūsų elgesį, kartais patys pasižiūrim savo vakardienos elgesį. Nu, kvailai pasilgiau. Nu, kvailai. Taigi nebūkite neprotingi, bet supraskite, kokia yra viešpaties valia. Nes jeigu aš jo valios neieškau, tai koks atspirties taškas? Jeigu aš nekeliu savo tikslo vykdyti Dievo valią ir gyventi kitaip, tai aš gyvensiu taip, kaip man rodo Netflixas. Aš gyvensiu taip, kaip man rodo Instagramas. Aš pirksiu tai, aš valgysiu tai, aš mąstysiu apie tai, ką man pasaulis sako. Mane pasaulis vyrins kaip varlė. Ir aš būsiu tikėjimo varlė. Bet aš nenoriu. Aš nenoriu būti tikėjimo varlė. Ir apaštalas Paulius mus paragina, nebūk tikėjimo varlė. Nebūkite neprotingi, bet supraskite, kokia yra viešpaties valia. Ir nepasigerkite vynu, kuriame slypi pasileidimas, arba bet ko kitko. Tu gali pasigerti internetu, tu gali pasigerti filmais, tu gali pasigerti bet kuo. Kas tau neleidžia sustot ir blaivi tam tikrą prasme pamastyti, kaip tu gyveni, kokius sprendimus tu priimi. Bet būkite pilni dvasios, kalbėkitės psalmių, himnų bei dvasinių giesmių žodžiais, nes tie žodžiai formuoja mūsų mąstymą. Tu ką valgai, tuo ir esi. Tu valgai Dievo žodį, jis įsišaknyja, jis įsikūnė tavyje, keičia mūsų mąstymą. Jeigu tu valgai tai, kas parašyta kitų žmonių, kurie nepažįsta Dievo, tu tuo ir tapsi, aš tuo tapsiu. Visuomet ir už viską dėkodami Dievui Tėvui mūsų viešpatės Jėzus Kristus vardu. Net kai tu esi dėkingas, dėkingumas taip pat formuoja mąstymą. Paklūskite vieni kitiems dėl Kristus baimės. Girdėkim viens kitą, kalbėkim viens kitą tiesos žodžius. Taigi, apaštalas Paulius ypatingą dėmesį skyrė mūsų mąstymo keitimui. Jis matydami žmonės tais laikais, mes matydami save šiais laikais ir kitus, mes suprantam, kad iš esmės mes nepasikeitėm. Žmogaus prigimtis per 2000 metų iš esmės nepasikeitė ir jinai negali pasikeis, nes antraip po 2000 metų Jėzaus aukos nebereikėtų. Mes patys būtumėm tobuli ir mes tokiais nesam. Apaštas Paulius kviečia mus nebūti kvailiais, nebūti tikėjimo varlėm, bet formuoti save remiantis Dievo žodžiu. Jis priminė mums, kad mes esam pašaukti naujam gyvenimui. Naujas gyvenimas tai ateina iš to, kad pasikeitė tavo statusas, tu dabar esi Dievo vaikas, tu pasirinkai Dievą, atliepdamas į jo pasirinkimą, jis pasirinko tave, pašaukė tave, tai dirbk, kad pasikeistų tavo gyvenimas, nes tu esi pašauktas kitokiam gyvenimui. Kiekvieną dieną mes renkamės, kaip mąstyti, kokius sprendimus priimti, paskui ką eiti, mes renkamės. Tu nesi žmogus, kuris tiesiog gyvena, tu renkiesi.
Ir net kai to atrodo, kad tu nesirinki, tu renkiesi nesirinkti. Nes žmogui Dievas davė laisvą valią. Su laisvą valią ateina atsakomybė, ką tu su ja darai. Ir kai tu su ja nieko nedarai, tai irgi darimas ir tai irgi atsakomybė. Taigi, nuspręskime daryti teisingus sprendimus, kurie atitinka mūsų statusą Jėzui Kristuje. Ir noriu jūs palikti su, aš jį vadinu, ŽVP principu. Nu, kas yra tas ŽVP principas? Vat kitą kartą, kai tau reikia priimti kažkokį sprendimą, ar tu nori kažkaip pasielgti, bet tu vidumi nežinai, ar čia gerai, ar čia blogai, pritaikyk ŽVP principą. Kas yra tas principas? Įsivaizduok save, darant tai, apie ką tu galvoji. Ir kad tave darant tai, pamato žė, žmona, pamato V, tavo vaikas, ir pamato P, tavo pastorius. Ir jeigu tu darai tai, ką tu ketini daryti, ir savo vaizduoti pamatai, kad tavo žmona tave pamato, tavo vaikas tave pamato ir tavo pastorius tave pamato. Ir jie visi trys sakytų, gerai darai, gali daryti drąsiai. Bet jeigu suabijoji, ar bent vienas iš jų palaikytų tai, ką tu ketini daryti, susimastyk. Nes galimai tu jau bandai save apgauti, gal tu jau esi aptemto proto, gal pasaulis tave virina ir gal tu jau šiuo atveju elgiesi kaip tikėjimo varlė. Nepasiduok. Taigi, brangiai, Dievas mus pašaukia kitokiam gyvenimui. Tačiau tam, kad mes įeitumėm į tą kitokį gyvenimą, mums reikia visų pirma imti keisti savo mąstymą, o mūsų mąstymas ims keisti mūsų elgesį, o viso to mes negalim padaryti. Jeigu mūsų mąstymą nelyginam ir elgesi su Dievo žodžiu, kaip atspirties taškų, kaip mūsų koordinačių sistema, ir jeigu mes nešauksimės Dievo dvasios, lydėt mus kiekvieną dieną. Taigi, nebūkim kvailiai, nebūkim neišmintingi, bet būkim išmintingi, kaip parašyta rašte, kad galėtumėm būti Dievo vaikais visame kame ir nebūti tikėjimo. Varlė. Būkit palaiminti.
Ačiū Romanui už pasidalintą Dievo žodį ir jeigu tu turi galimybę, o tikrai norėčiau palinkėti, kad tokią galimybę turėtum, nenuskubėki savo kasdienius darbus, staptelk, apmastyk tai, ką išgirdai. Tikrai labai dažnai Dievo žodis mums kalba individualiai ir nepaisant to, ką tu išgirdai, ką Romanas sakė, būtų gerai, kad tu Dievo žodį ne tik išgirstum, bet jį ir apmastytum. Na, aš noriu pakviesti tave savo piniginėmis aukomis prisidėti prie Dievo karalystės statybos, prie jo vardo skleidimo ir Lietuvoje ir ne tik. Ir miesto bažnyčia turi savo misiją palydėti žmonės į artimą draugystę link Jėzaus Kristaus. Ir daug dalykų vyksta bažnyčioje, įvairūs renginiai, įvairūs susitikimai, rekolekcijos, mokymai, evangelijos skelbimas, pamaldos. Ir visa tai vyksta dėka laisvos valios aukų, tai tu gali būti visos šios misijos bendradalininkas. Na, o kai mes kalbam apie bendruomenę, labai svarbu ne tik dalyvauti ir klausyti, bet labai svarbu yra bendrauti. Ir viena iš tokių galimybių yra prisijungti prie miesto bažnyčios uždaros Facebook'o grupės, ne taip ir vadinasi miesto bažnyčia internete, tu gali susirasti ir paprašyti priėmimo. Na, o dar geresnis būdas yra, jeigu tu iš karto po šių pamaldų jungsiesi į Zoom diskusijų kambarį, ten yra žmonių, kurie kartu meldžiasi, bendrauja ir tu gali būti vienas iš jų. Na, o aš tau noriu palinkėti geros, sėkmingos dienos kartu su Dievu, su Šventąja Dvase ir susitiksime kitą sekmadienį. Sudie.